Ne, geras, geras nuotaikos iš komandai. Geras oras. Aikštis geras ir nuotaikai. Kiek taškų iškovoti, gal būtų geras rezultatas per šitas dienas? Kaip? Aišku, taškai būtų gerai iškovoti taškų, bet mes nežiūrim, kiek iškovoti. Parodyti gerą žaidimą ir siekti teigiamą rezultatą. O kaip duosis, tiek ir iškovosim. Ar galima sakyti, kad laukia du skirtingi scenarijai? Ar sprendžiant pagal varžovus gruzinėm tam? Kaip, abi dvi komandos stiprios, aš galvoju. Labai stiprios ir tikrai sunku. Bet kalbama, kad gruzinai nedemonstruoja tokią žaidimą, kaip ir pastaraisiais metais, ar tas tiesa? Kad aš nežinau, dabar dar nemačiau ten jų nei vienų varžybų, bet iš rezultatų tai manau, kad jie demonstruoja, man atrodo, pakankamai gerą žaidimą, kad ir su Ukraina, labai stipriai Ukraina irgi 3-2 mano sulušė. Italai pirmas rungtynės žaidžia su Fereriais, antras su Lietuva, ar tai reiškia, kad lygtai mums neparanku, nes jie į Lietuvą turbūt dabar šioje situacijoje žiūri kaip į rimtesnį varžovą nei į Fereriais ir turbūt ruošiasi rimčiau, ar tai tiesa? Aš tokiai nežinau ten tų gandų, bet manau, kiekviena su komanda prieš kiekvienas varžybas ruošiasi labai rimtai, nes čia nėra čempionatas, kaip lygos čempionatas, čia yra atrankinės ir kiekvienas varžybos yra susikaupimas maksimaliai. Jie nusteikia taip pat.